Šiaurito garsai, tai šventės vaizdai. Girdėsi ir tu, kaip neramiai, skamba balsai. Savim prasidės, širdim išklausim. Svečių nelauktų, iš namų neišprašyti. Šventę, bet kasmet būrys didėja, iš tikrųjų tai labai džiugu. Tiesiog noriu pasveikyti visus su artėjančiom šventėm, palinkėti stiprybės, sveikatos, jūsų artimiesiam. Dalinkit gerumą visur, būkit geri, mylėkit vienas kitą ir džiugių švenčių. Daug nekalbėsiu, iš tikrųjų labai tai kažkaip neplanuota. Čia mūsų tas renginys toks. Truputį išyro ir mūsų programa netokia bus, kaip turėtų būti, bet galbūt kitais metais kitoj salėj būsim ir tada bus viskas sklandžiai. O dabar noriu pristatyti, atvyko jūsų visų pasveikint administracijos vicemerė ir vedėja, turbūt visi pažįsta, Daiva. Dar kartą laba diena visi. Žinokit, iš tikrųjų, einant šiandien galvoju, kiek čia susirinks, bet kai pamačiau tiek žmonių, tai iš tikrųjų, sakau, jūsų bendruomenė, viltiečių bendruomenė kasmet didėja. Ir pati bendruomenė, ir draugų didėja. Čia viltiečiai, ir draugai, ir bendraminčiai, ir darbuotojai. Labai gražiai pirmininkė sakė apie jūs sveikino jūs. Tiesiog, žinot ką, nesakysiu aš daug žodžių, bet labai noriu, susikabinkit rankom, vien su kitu. Ir pasiūskit viens kitam šilumą, draugystę, kad kiti metai, kalėdos, kūčios, kad visiems būtų šilta, gera namuose, artimųjų tarpe, kad pabūtumėt kartu ir kad kiti metai būtų pilni džiaugsmo, sveikatos, gerų vilčių įsipildymo, tikėjimo, su šia ateinančiam šventėm, mėlėjai. Ačiū. Vedėja psichoterapijos, sansatą, vedėja, narkotikų pirminą. Tai iš tikrųjų laba diena.
labai gražus didelis būrys, ten pačiam gale netgi matau, ar ne, va, mojuoja kažkas. Jūsų bendruomenė yra išskirtinė, tikrai. Išskirtinė savo veiklumu, savo darbais, pagalba, parama savivaldybei, galiu dažnai taip sakyti. Ačiū Jums iš tikrųjų, Jolė, kada mes kreipiamės, ar norim ateiti į ekskursiją, pasižiūrėti, kokius jūs darbelius darot, ar šiaip apskritai reikia pagalbos. Tikrai, Justina, aš labai noriu viešai pasakyti, ačiū Jums už Jūsų darbą, jisai tikrai yra, ir kolegiai Jūsų. Tikrai jis yra labai ir kilnus, ir sunkus, ir sudėtingas, ir jūs dažnai net ir nepagalvojat turbūt apie tai, ką jūs kiekvieną dieną veikat, bet jūs vedat į priekį tos žmonės, ar ne. Tai tikrai artėjančių švenčių proga laimės jūsų šeimom, kad jūsų stalas būtų turtingas, nebūtinai valgiais, bet tais artimaisiais, kolegom, galbūt kaimynais. Tai labai tikiuosi, kad ir kitais metais draugausim, bendradarbiausim. Atnešiu tą griebį linkėjimų ne tik nuo savęs, nuo vedėjos, ne tik nuo socialinės skyriaus, bet aišku, nuo mūsų mero Sauliaus. Tikrai mes iš karto su šakočiu bandysim su vedėja išsipirkt, kurį atsinešėm. Ir prisipažint, kad mes po pusvalanduko ramiai atsistosim ir išeisim ir stengsimės nesukelt čia chaoso. Žinot, gruodžio paskutinės dienos yra tikrai sudėtingos, bandom suspėti visus, bent akies krašteliu pamatyti. Tai ką, ačiū labai už kvietimą, ačiū, kad priėmat, ačiū, kad laukėt ir kad pasisveikino mieste, pasimojuojam. Tai būkit sveiki, būkit laimingi ir gražiai sulaukti kalėdų. Dar norėjau pasakyti, būkit mėlė, pasiplokit savo, savo pirmininkiai šoniausiai, savo darbuotojams. Tai viltiečiai, kurie pasiruošė eilėraštį žanginį, po truputį pas... Esu laiminga, esu atsakinga už stebuklus. Suprantu, kad artėjančias šventės šventos bus tiek, kiek savo rankomis ir širdimi į jas šventumą įgrįšiu. Suprantu, kad jose baltumų bus tiek, kiek švarias mintis ir laimingas mintis joms suruošiu. Kalėdos. Tai gerokai daugiau nei kelios dienos. Tai laukimas, pasiruošimas, nusiteikimas kasdienė stebuklų repeticija. Kalėdos – tai jausmas, kvapas, garsas, šiluma ir šaltis, tamsa ir šviesa, nepriteklius ir laimė išplaukus turėti. Būkit laimingi! O dabar kviesim svečius iš Povilio, draugus mūsų, pasirodymą. Tik labai vieto čia. Nu ką, ir mes labai norim jūs pasveikinti šventėm. Na, o mum turbūt geriausiai sekasi kalbėti ir sveikinti muzikinę kalbą. Tad siunčiam jums gerą nuotaiką. Sėkmės, gerų švenčių visiem. Thank you.
dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go. Problema didžiulė tai šiandien, nu gal kažkas tai išklausysim, tas mano eilėraštukas yra kaip ir apie mūsų vaikystėje pamėgtą eilėraštuką, visų žinoma, jisai yra ne toks tas eilėraštukas, apie eglutę. Eglutė skarota, eglutė žalia, jų liekna kamiena, stuksena geniai. Tokia mūsų vaikystės svaja. Iškirtome miškus, pavertėm kelmynais, kemsynais, brūzgynais. Nebėra jau pušelių ir eglučių žalių, ir jų lieknus kamienus. Stuksenančių margųjų genių. Neleiskim nukirsti paskutinės pušelės, bėkim pinigingus, siaubingus tyrunus. Ačiū. Noriu jums visiems palinkėti gerų švenčių, sveikatos, energijos, ištvermės, optimizmo ir visko, kad jie būdo jums geri ateinantis metai. Ačiū. Ir aš jau pasiklausom, tai dabar tokį rimtesnį žodį norim tarti. Norim nuoširdžiai padėkoti gerbiamai pirmininkei už tokį nuoširdų darbą, triūsą. Labai ačiū, kad esat ir ateinančių šiandien prūgą. Ką norim palikėti? Laimės, sveikatos ir visiems. Būkime laimingi visur ir visada. Nuoširdų ačiū. Ačiū, iš tikrųjų labai nereikia nieko, tiesiog čia mes visi taip ir klovainių centras ir mergaitės, visi tiesiog
patys susikūrėm savo šventę, tai ir švęskim ir laukim ateinančių švenčių. Ačiū. Taip, prie tų pačių padėkų. Tai ir mes savo norim padėkoti, kad palaikot mūsų idėjas, padrasinat visada ir skatinat. Ačiū, kad esat. Ačiū. Nuo apsaugoto būsto norim padėkoti darbuotojom Rytai ir Justinai už tai, kad mūsų niekada nepamirštat ir už tą gražią mūsų draugystę. Ačiū. Ar dar kažkas kokį sveikinimą norit, ar galite iš vietos? Norinčių nėra? Tai kadangi ratelio bendro turbūt atsisakysim šį kartą dėje, bet kitais metais dvigubai tada švesim ir šauksim, gerai? Tai gal šiek tiek pradėsim linksmąją dalį, dalinsim dovanėles. Tačiau kadangi labai sudėtinga jų judėti, galbūt, kai jau ištarsim vardą pavardę, iškelsit aukštai ranką ir mes tiesiog paduosim tą dovanėlę. Bus paprasčiau. Panešiu. Taip, saugu. Thank you.
susirinkusiems ir apskritai aktyviai dalyvaujantiems. Labai ačiū visiems, kurie šiandien padėjo susiruošti šitą salę ir kurie dar padės ją sutvarkyti paskui. Iš karto ačiū. Ačiū klovainiams už tokį gražų pasirodymą. Ačiū, kad esate. Ir dabar truputį ruošim stalus. Ruošim stalus. Šių ryto garsai, tai šventės vaizdai, ir visi ir tu, kaip neramiai, skamba balsai. Savim prasidės, šiandien išklausyn, svečių nelauktų iš namų. Neišprašyti. Labai gerai.